Čia be abejo, reikia, kad kažkas pereitų tą kairę pusę, kad būtų opcijų perdavimam, kad ir važovai negalėtų orientuotis į vieną gynybinę pusę. Čia perdavimas į baudos aikštelės, smūgis ir 1-0. 1-0 muša. Įvartį kauniečiai, panašu, kad Valdas Paulauskas. Panašu, kad jis išplėšė pergalę Kauno ekipai. Treneri, pirmoji pergalė sezono pradžia, rezultatų tikriausiai esi patenkintas. Kaip žaidimas, kaip vertina žaidimą? Taip, rezultatų esu patenkintas. Vis dėlto mūsų jaunuoliai pirmą kartą po ilgos pertraukos sugrįžo NFA į pirmą lygą. Ir rezultatas rezultatų, bet žaidimas momentais buvo tikrai. Pirmas kėlinis, aš geresnis negu antras, bet tam įtakojo keitimai. Į traumas, va, kur patyrėm, turėjom rokiruotės daryti aikštėje, bet rezultatas teigiamas ir to mes esam patenkinti. Šių metų tikslai, kokius keliat savo komandai? Tikslai yra pagrindiniai, kad auktų jauni žaidėjai auktų kaip futbolininkai, kad galėtų tarp vyrų žaisti, rodyti save, imtis ant savęs iniciatyvos, tai pagrindinis tikslas. O kitas tikslas, aišku, eiti kiekvienas rungtynės tik dėl pergalės ir stengtis nugalėti visada. Kalbant būtent apie tą jaunimo tabulėjimą, kaip pats vertinat tą žiemos pertrauką, kiek pridėjo jaunimui? Žiemos pertrauką? Nu, per žiemos pertrauką mes iš tikrųjų ruošiamės. Nors nėra mums labai didelio skirtumo, ar žiemos pertrauka yra, ar čempionatas, mes vis tiek, kadangi čia daugumą sudaro jauni žaidėjai, tai mes kiekvieną savaitę ruošiamės pagal tam tikrą programą ir nežiūrim, ar tarp pertrauką, ar ne pertrauką, ten turėjom pusantros ar dvi savaitės laisvų ir paskui treniravome savo tikslų. Ačiū, dar kartą pergalę.